Sveiki, bičiuliai. Šiuo metu esu viename gražiame Suvalkijos kaimelyje, apsuptame nuostabios gamtos. Čia, su plūtne, bandysime kartu gaudyti karosus. Labai tikiuosi, kad šitas video primins kai kuriems žmonėms, kurie užaugo kaime, kaip iš tikrųjų yra gera gyventi kaime, ir galbūt įkvėps grįžti nors keliom dienom ir arba prisiminti galbūt savo vaikystę, kai kūdroje gaudė maži būdami karosus ir tiesiog mėgavosi vasarą, saulę, vandeniu, ir pačia paprasčiausia žvejyba. Tad štai taip atrodo bala, kurioje žvejosim. Tai naudosim štai tokį pašarą ir gaudysim ant dziko. Pašaras skirtas karpiams, tokia stambesnė frakcija. Susimaišom, pasišeriam ir pirmin. Tai vienas jų žvejoja iš mūsų. Dar net pašarą nepraėmėm, o jau kelintas, penktas koks karosas. Tai va, kokios sidabriniai karosai tik tais kimba. Gal pasišersim, iš gelmės atplauks kažkokie didesni. Sipilsim šiek tiek tokią baleiką. Nusipirko tokį dėklą. Nežinau, namuose, kad galim būti susimaišyti ir kažkur pasivežt. Čia kažkur apie 2 litrus. Tai atsivežė iškart ir žvejoju. Gerai. Einam, prisipilsim vandens. Kažkaip taip. Galiu pasakyti, pirmą kartą maišau šitam vazone. Išsimaišyti gan sunkuoka. Bet transportuoti štai tai gan lengvai. Turėtų transportuoti tarp jo. Namuose pasiruošė, jeigu kažkur netoli kokia kūdra. 1, 2 ir yra. Leisim pabrinkti kokį 20 minučių ir po to pasišersim. Susiformavau keletą kukulaičių, kokius 3 sumesiu, ir po to žiūrėsim. Va čia kažkur. Dar eina kukulaitį kažkur čia, šiek tiek arčiau. Šakos aplink duodasi. Geras gabalas dziko ir pirmyn į vandenį.
Koks jau gera plaštaka. Jis keuri. Tai vat, technologinė pertrauka, sakė palaistyt pomidorus šiltnami. Prisipilė iš kūdros vandenio. Ir varam šiltnami pomidorą.
pakybo, nu. Reik pataisyti. Ai, karas. Saulės sėdant baigiau savo žvybą, liko tik paleisti laimikį atgal. Žuvį, paleisim? Einam paleisti. Tai vat, štai toks laimikis. Aišku, jis kamuolį paleisim. Neskėp, nu, tiesiog nėra kam, visi tingi. Čia yra. Gal į prūdą.
smagiai pasėdėjau su plūdinė. Kas svarbiausia, dar kūdra ant kiemo, tai praktiškai bet kada galiu atvaryti. Tiek po darbo, tiek vakare, tiek, nežinau, užsimane ir kad ir per pietų pertrauką ateit ir savo gaudai. Tai va, tokias takelės ir ką, ačiū žiūrėjusiems, pasistengsiu, nežinau, kelti video apie plūdį dabar, kada tik tais galėsiu. Tai va, šuo kutinės. Tai va, ir bandysiu kelti video dabar, nežinau, apie sužvybą, kada tik tais galėsiu derinti su šeimos visokiais reikalais iššūkom. Tai va, tokios tokelės. Ir ką, ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki. Prie balos atėjo atsigerti ponas Ežys.